Pažiūrėkit, draugučiai, kur man vyrs parsivežė iškrautais. Oho. Čia sakti guminukai ir. Nu, kas? Norvegijoje vakar gaun saldainių šeštadienį. Tik ta. Čia skaitos legalia. Prisipirktų guminukų šeštadienį gal valgyt. Paprastom dienom ne. Vadins liurdags got šeštadienį skanumina. Labas rytas. Šiandien ir gražus šeštadienis. Išviriau košę. Atsibudau anksti. Po 7. Laukia ir šalna. Vis gėlyts man vis našlaits, o čia gal per daug košės. Našlaits ir pašalas. Varėkal pirkom visko. Šįryt bus graži diena. Dedu braškių. Pavalgom. Atsigeriam kavytės. Žiūriu, peržiūrės, ko ten vyrs prižvėjuoja. Kokiu ir pridaris filmukų žvejybinių. Kažko pradėjo vyrs nervuotis, kada ons filmuojant, tada niek nepagauna. Nu, bet vaizdą kokie graži štad. Kur susirašė, draugučiai? Kur einat? Pasiėmėt kamerą, man lei pasiimt kamerą šįryt. Kur ten? Na ten. Palauk. Labas iš šeštadienio, drauga. Apsirengiau sportišką. Paliktų vyrą ir išvažiuoju. O gal nori saulyt kart važiuoti? Paliktų vyrą ramybę, nenervuosiu. Važiuoju biškį apsipirkti ir važiuosiu pas dukrytę. Ore, tu laimingas? Nu, tu mėguok. Važiuoju apsipirksiu maistą. Kiek daržuoju nusipirkt kokį nors gal mėsytės, vaisių, rekobolių. Ir nueisiu gal į gėlių parduotuvę pasižiūrėti, bet tik pasigrožėti, manau. Gal ir nepirks nieko. O gal ir pirks. Ir žadu nueiti į elektroniks parduotuvę, nusipirkti tripodą savo kamerą, nes tas iš narėlių visai netinka. Vis tai narėlė man išsinarst, iškrent. Ir galvoju gal pažiūrėti mikrofoną. Tiek GoPro, tiek savo kamerą. Pažiūrėsiu ir paklausinėsiu. Vyru uždaviau darbą. Nu gal nesakys, taip uždaviau, kad vėl vyrų teisų teiginėje nesupiktam. Paprašiau, kad išrautum to vien ruož tik didelį ir apkarpytum batintus ruožus irgi. Biški patvarkytum ruožis ir uns vėl atvažiuoti žvejybą. Tai šiandien sakiau, būsim atskira, tūsinsimės šeštadieniausiam, o rytą ko ger kart praleisiu sekmadienį. Važiuosim, kažkur keliausim, gal papietausim kažkur, nes bus didelė proga. Nu, man atrodo, kad neblog progėlį. Papietauti ir atšvesti. Kokie čia gražiai. Einam pažiūrėti gėlyčių. Koks tas gražus. Koks čia grožis. Wow. Stiklinis kažkas.
Recollection. Nesuprantu, čia kažkokia. Ai, sėklų kolekcija kažkokia. O kas čia per sėklas? Kažkoks laukų gėlytis. Čia per gražus. Sūnui reiks padovanot kaip nors medėlį. Pasanui daug vietos. Ir net ten tiek stirnus. Nes kol žinto padovanojau stirnus ten valgyti. Paskui nuvalgo. Kaip čia gražiai. Kaip čia? Per šalta dar. O, kas tas gražus. Sunkus tokie. Man reikia lentynas kvepalams. O gal ta gražiai atrodo ta koridorių? Na? Ta gražiai atrodo ta. 90 kr. O kur nėra? Tai tiktų mane kvepaliukam. O čia kaip paprasti tai tiktum. Visokie faini lentynėlė. Čia uždėti ne žaisliuks ir uždėti už durų. Geras. Taip noriu. Dabar renkuosi gėlėm lentyną įskį. Galvoju, to nebloga. Bet anie, aišku, čia ne vienas neturės, anie niek neturti.
ta nebloga. Ta per didelė, o gal ta būt nebloga. Ir ta nebloga giliam. Kiek čia daug telpa. Ir ta nebloga. Žiūrėm, kur turės. Va, kaip grįžau, kaip iš turgaus šiandien. Išleisk Ingridą, tai prisipirk. Visko. Tuon paskutinta kažką bišką apgnabiau. Biš per daug nuražavai. Vyrs darbavo šiandien sodininkas. Čia reik nugriebtis žuolis. Reik visai nugnyti, kokiam gal. Nu čia ruosi, aš tau nugnypsi tu. Per daug nukirpai, tep. Nu čia gera. Dabar čia tus jaudus. Ai ne, tas ne, gal prašytų nukirpsi. Nukirps visai. Čia aš pat nusikirpsiu. Daugiau nukirpau. Nu, sakiau 10 cm. O jeigu tu ateitum į kirpiklą, sakytum 1 cm, tau nurėž vis plauks. Nu. Tai kur? Vasarą tai paplikui. Vasar. Parnešk, pažiūrėk, kas bagažinė daras. Dar vis šeštadienis, drauga. Dabar kutė grįžau. Į numeris. Einam žiūrėti, kutę mama prisipirka. Einam pažiūrėti. Buvo pilna mašina, man prisipirks. Pilna mašina. Nusipirkau džiovyklį. To džiovyklį padėsi aš ten pavėsinė. Ten pustuoku. Galvoju, jeigu pasidžiaus, nereikės nešioti vidų. Einam žiūrėti. Maistą. Kažkur nusipirkau maistą, bet nelabai daug. Nusipirkau energetinį gėrimą. Pirm kartą. Niekada aš nesinaudoju senu. Kartas. Nežinau, gal senas laikas jas ragausi. Tai galvoju. Bišgailka neužsukams buteliuks. Galvoju įsipėlti. Ir po naktinis pamainos truputėlį išgerti vis tiek arba prieš baigant darbą, kad neužmigčiau važiuojant su mašina. Aš matau, kad tuos kitus kolegis kartas gertų. Tokių energetinį gėrim, bet aš tai tokių negeriu, bet vis tiek geriau truputėlį gerti, negu užmigti prie vairo. Pabandysim, padarysim eksperimentą. Aišku, aš negers visos bonkis. Aš galiu ten pusę arba trečdalį išgerti. Nusipirkau daržovių, saldžios bulvės. Pirkau toks didelis pomidorų, jaučių širdis. 69 kronų kilograms kainau. Bet aš tikiuosi, kad neskanesnė negu tai maž. Tai maž pigiau kainau. Pirkau špinatą, šiandien buvo akcijai daržovėm, 17% nuolaida. Ten ant nuolaidį kortelį tapus paskatė pinigėlį. Tai kainau 16 kronų salotas. Tai pasišiant po eurų virš. Eurus 40. Paprika, lapyčių, svogūnų. Svogūnų dar prisodinsim dar, nes jau tie svogūnų laiškai baigs. Ne, nu dar ir gal buvom pamiršti palaistyti, bet o gal jau reikia skeisti. Petražulis gražiai auga. Tos gražiai atsiga. Obuoliukų, kiaušių, grietinės, prieskonių nupirkau tik didesnį. Čia viskam prieskonė. Perku didesnį tokį indėlį, kad ilgam užtektų. Pupelių, darysim daugiau salotų dabar. Aš vis laik sakau, bet kartas į nebišien. Paštetukų. Čia tas daniškas kaip tikras toks. Margarina. Vyrovi kavą tuo avižų gėrim. Kavytės. Faršą, vištienas,
Čia yra vinžirnė, tūno aliejų. Nu, va taip mąstė. Ne labai daug. Nusipirkau jyskį. Nusipirkau vėl veidroduką. Tokį. Čia tas įsistatys. Tikiuosi, kad tas bus biškį tvirtesnis. Toks, žina, veidrodėlį pasakyk. Tikiuosi, kad to nesudaužysiu. Reikia kažkur pasidėti, kada, nu... Ne, tas atrodo geresnis. Toks. Mums nedaug tai kainavo, 125 kroną. Kaip 10 eurų. Ir pirkau rankšluostukų jyskį. Pirkau toks paprastas, bet tai labai geri. Tai net buvo po 10 kronų, man atrodo. Galbūt po eurą. Ne po eurą nekainuoja. Nu, gal ne. Tai tai turbūt jo. Tai didesnį po 30 kronų, tai po 2,5 eurų. Bet man patinka šis. Pažiūrėkim. Ne, čia ne tas. Vien žodžiu. Čia iš jyska ir dar pirkau lentyną. Darysim to kėlėms lentynų viršau prilongai, ten sunešvis gėlis, gal pomidors. Ten anėms daugiau bus geriau negu čia. Čia labai kepant saulį vasarą. Va dar du toks padėkliukus nupirkau. Čia mums padėti. Tai jau tokiai negraži. Padėsim čia. Vyrs labai kažko padėt karštą ir viskas. Konstį pasidėt, konstų stalteknų sugadin. O dar vien reikia iš tikrųjų. Reikia dar vien padėkliuk. Nenordi. Čia gal kaip nors gražesnį servetėlį padėsim. Toliau pirkau vaistų. Ne, dabar parodysiu iš. Pirkau iš. Va čia toks laikiklis mašino. Anu, gali padėti, priklijuoti kur nori. Čia rodo šuoną. Man panelis. Va čia tas toks prisiklijuojam. Aš nežinau, ranu gal jį neužminėti. Ryto pabandysim to. Nu, kainau 429. Tokie dalykai į brangi labai. Vien žodžiu, nemažą pinigą išleidam tam savo hobio. Ir tas laikiklis. Ir GoPro, matau tikrai. GoPro. Tikiuosi, kad tiks ir kamera. Nes lankstus. Nelabai lankstus. Eina palinkti. Ryto išbandysim to reikalą. Dar vaistinę. Nusipirkau šampūną. Buvo šampūns. Kondicionierius, šampūns ir aliejus. 3 už 2 kainą. Ani kainavo po 162. Nu, po 15, tai tikėme eurų. Vienas. Nu, tai 30 eurų iš to vis. Pabandysim, nes aš bandys to. To tipą. Nes man galvos suodai ir tokį pleiskanuota ir kaip psoriazikui, kaip daktaras sakė, kad egzema apsibarėjo. Ir nusipirkau vaistukų. Galvos soda, čia receptinė kompensuojant. Tai toks išėjo man filmoks iš šeštadienį. Laukit tęsinį. Šiandien jau ir sekmadienį šįryt ir sekmadienį ryts. Aš montuoju vlogėlį ir laukit nuotikė. O jeigu norit pamatyti, spauskit patinka, prenumeruoti, komentuokit draugą. Ačiū, kad žiūrit, ačiū, kad esate mums. Ikiuks.